šilta diena. Šiandien ramiai, niekur nevažiavom. Išėjom į pležą. Apeisim, pažiūrėsim šį čia. Nusprendėm palsėti šiandieną, niekur nevažiuoti. Vietoj prie baseino į pležą. Pležas smėlis juodas. Va, paplūdimi du gultai, skėtis, 18 euriukų. Iš akmens piramidžių parkas. Tas savo kiek daug pristatyta čia jų. Eina savo šakės. Bet tai kiek pristatyta piramidžių šakės. Smėlis, čia ne smėlis, čia kažkoks kaip skaldelė, bet juoda. Nu, kaip vanduo. Ui, tu savo. Gražu. O ta dėkė. Nereikia nieko savo norėti. Kaip palanguoju basankį. Nu, aišku, basankį toli reikia čia. Ką tik buvau pakėlęs droną virš Kosta Dėchės, nu vaizdas tai nerealus, pamatysim.
Nu tai ką, šiandien taip ir baigsim dienelę. Niekur nevažiavom. Baseinas, pležas. Išėjom vakare pasivaikščioti palei pležą. O ką rytoj? Rytoj planas Anagos miškas. Susitiksim rytoj. Prenumeruojat. Like, subscribe. Ate. Transition.